Sveiki visi sugrįžę į Far Cry 3 ir aš šiek tiek pasikeičiau ginklus. Tai būtų naujas Assault Rifle. Naujas shotgunas, kurio negaliu parodyti, nes su šito miesto teritorijai turbūt. Ir naujas sniperis su silenceriu. Tai turėtų padaryti žaidimą daug lengvesnį. Taigi turim kažkokį surasti čiuvą vardu Bakas. Kuris sėdi tenai, turėtų bent sėdėti. Bent jau tikiuosi, kad sėdi. Šitas miestas nekiek nepasikeitės. Tai čia tas paršūdinas baras. Taip pat iščiuvai vis dar miega čia. You're Buck. Well, it's not my birthday. She must be Christmas. I'm here for my friend, Keith. Ah, sorry, it doesn't ring a bell. You bought him from Hoyt. Ah, him. He said his name was... You're hysterical. All right, then. Let's get down to brass tacks. You must be Jason Brody. Look, I just want Keith. Jason. We're not all savages here. We're just businessmen, responsible capitalists. I've got something that you want, right? That's product. You've got something that I want. And what the hell is that? Temper, Jace. Be careful. If you do me in, you'll never get him back. Find this for me. You score that, and you and I are even, Stephen. And Keith goes with you. Bring me what has been lost. I've seen this knife before. Knife? What do you mean knife? That's just a fucking knife. It's art. Cool history in this, and you and Keith 4 hours you squeeze together. That's my fucking fee, right? Where is it? It's Trigander. He knew where it was. He got the wanker's boat, research he was doing on some Chinese treasure, and his crew. Do you know what else he got? A knife? No, a knife. It's location. You want Keith back? Get on the goddamn boat, find out where the artifact's buried for someone else, nix it. Go on your bike. Fuck off. Taigi turim surast peiliuką. Čia nėra išėjimo. Kodėl pagalvojau, kad čia yra išėjimas? Ei, skylė sienoj. Taigi, kaip toli ta vieta yra? Na, visai čia prie pat. Pala, sekundė, dar kartą užmėsiu akį. Gerai. O, peršvų žmogų stovinti. Perpukim šitą šūdiną. Vietą reikėtų susirast mašiną, bet visada neturiu. Nerandu prie pat čia. Teks bėgt. Ai va, pala, čia yra mašina. Reikia pasiimti mašiną. Kodėl aš negaliu pasiimti ginklą? Na, dabar jau galiu. Šiek tiek apgreidinau kai kuriuos ginklus, kai kuriuos naujus pasiėmiau. Man atrodo, šituo keliu reikia važiuoti. Paskui čia. Paskui pasukam čia, o blėtis, tikėjau, kad čia. Skrėsim nuo kalno, pik. Nieko tokio, aš dar gyvas. Aš dar gyvas, kol kas. Gerai, kitą kartą nereikia sukti nuo skardžio. Reikia prisimintai. Gerai, nereikia man snaiperio. Reikia pasimti žolės, nes... Felnis. Kasgi čia? Jisai vienas? Ta proga pažiūrėt, kas sugeba naujas snaiperis. Prašau.
Yeah, du Wow. Nereikia, kad manęs pamatytumėt. Atvažiuos čia. O, blėt, pamatė? Kaip jis mane pamatė? Nieko. Ką aš čia padariau? Kokaino gavau paketą. Nieko vertingo. Na, jeigu šiek tiek žalės reikia. Dar čia vienas yra. Ar gerai būtų laivą rasti? Pavyzdžiui, tokį kaip tenai. Gerai, tik tai, kad atsiminčiau, kurie yra. Paskui reikės pasimti jų laivą. Dar šitą pasiemu. Gerai. Kokia vairuotojai nušauti? Na, eki, pamatyk mane. Tas gaidys jau miręs. Nėra, kaip aš, blėt, išvažiuosiu? Na, eki, stumkis, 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 ateina tų gaidžių. Eik tu, na, pasigaičiu ginklą. Na ką, plaukiam į kitos vietos dabar. Taip, plaukiam. Dar reikia pastumti. Kokio šūdo. Na va, dabar jau gerai turėtų būti. Nagi, važiuok. Yra. Mane pamatė. Nezigzaguok. Gerai, važiuok, važiuok, važiuok. Ko tu atsitupęs? Pala, pala. O, daug geresnė transporto priemonė. Man šitas daiktas daug geriau. Neigu tas sukruštas. Tas sukrušta valtis. Daug greičiau nuplauksiu. Iškart geriau. Dar mašina yra. Čia ką, iki laivo turbūt plauksiu. Vernis, pamašau, kad aš šito negalėsiu šaudyti. Tikiuos neprireiks. Taip, iki laivo reikia nuvaryti. O, šutis pamatė. Kaip man... A, va, į virš pro čia. Reikia atsiminti, kur pasistačiau savo vandens motociklą. Na ką, aš ateinu. Reikėjo silencerį ir ant šitą užsidėti. Ai, pala, pinigų tik neturiu. Blėt, pamatė. Palauk. Šūdas. Fuck, ne tas ginklas. Vėl ne tas. Reikia daugiau pinigų. Pinigų man reikia. Ne po 13 dolerių. Fuck. Aš pasiėmiu strėlį iš točių. Nemanau. Aš kitą net nebuvau nuėjęs. Apli. Hup.
Nepataikiau. Biškį lievą iš šitą šaudą. Šios. Aš galvau, kad jis negyvas ir atsirėmės. Lėvai šitą šaudavus šaudą. Jas granatą gaidį. Gerai, man atrodo. Aš ateisiu pas tave. Padarysiu dar vieną skylę. Kas dar nori? Dar čia vienas gaidys yra. O, ble, čia tu. Eina, na, ahoj. Dar patinka man jį. Tip. Sprok. O, blėt, nereikėjo man čia įbėgti. Ramiai. Gaidys turi mašinganą. Pasiimsiu aš. Dėkui. Gerai, dabar pasijamam, ką jie turi. Labai mažai pinigų turiu. Ką tu turi? Nieko, $10. Tai ką man čia reikia padaryti? Rūčia įeiti. Na ką, loading screenas. Fucking rebel. Galima čia tyliai plėti. Kas čia dabar? Kas čia per... Ai, taip, čia granat. Strėlė su granatom. Visai pamiršau, kad aš jas turiu. Headshot! Čia jau ultimate headshot. Gerai, jo apieškom. Kur jūs randatės? Ai, tu šikt. Ir vėl. Palauk. Ai, palauk, jis jau negyvas. Tai nu. Šitas visai neblogas ginklas. Tik tai turbūt susitaisinės dvi savaitės. Palauk! Fenis. Va, kas būna, kai atsineši peilį prie žmogų, kuris turi šautuvą. Kur, ble, man vėl eiti? Čia kažkur. Frag out. Boom. Ne vieno neužmušiu. Saibys. Kas čia dabar? Kokiu jūs ten bybę pasislepėt? Vis tiek vienas sugebėjo likti gyvas. Ai, iš visai mane. Dar vienas yra.
Palauk, aš dar užsitaisysiu. Tuoj. Čia pora. Minučių ir yra. Op. Čia šitas močkrušys. Mirėj. Šį kartą lengvai mirė. Granata. Dar vieną granatą. Ir vėl aš Eik tu šikt. Simtis su šitą ginklą. Na, gerai. O, pagaliau radau. I bet the location of that knife's on this computer. Here it is. That compass must be important. Maybe it'll lead to the knife. Ėmik viską ir bėg. Hurry up, you piece of crap! Niekada man nepatiko laptopai. Turėjo skaudėt. O, nieko gero. Nieko, aš tik pamėgausiu po vandenį. Čia po poros valandų. Aha. Dėl nes reikia greičiau surasti. Dabar tai man primena kokį nors siaubo žaidimą. Ja, jau geriau greičiau iš čia dingti. Uždarom duris. Suprantu, o fuck. Biški prateka pas jūs. Op. O, kas čia dabar? Feskalis, vaikia. Stok nuo mano naujų batų. Taip lengvai mirėjai. Tu joks vyras. Kas čia? Tegu nes kaukis. Patogu, patogu. Jėl. Lyg žinodami čia pastatė. Kad laivas paskės. Greičiau, aš neruonis. Pofilniais. Sveiki visi. Nagi. Čia tik tai langas. Nebijok, nenusideginsi. Gal. Da, o, kaip tu giliai. Sveikas, rykliai. Na ką, turbūt miriu. Arba ne. Čia tas pats čiuvas, kuris ieško... O, peilio. Now the woods are lovely, dark and deep, eh? Get the fuck up! Come on! Here you go. By my project, it wasn't on the boat. Oh, Jason. Keith is going to be very disappointed. He looked uncomfortable last I saw him. Why are you telling me this? Entertainment, my dear, entertainment. Did you happen to find a compass? Excellent, very good. Now research says, follow the compass. Thanks for your help. Anytime. Now, you can handle being on your own, some. Keith needs me. All right? Toodles. Na ką, pagaliau perim šitą misiją. O
Mane kažkas išgirdo. Kas čia per mėšlas? Nelaiku pašaudžiau. Fuck, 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 bėk. Nieko gero. Gerai, taigi tada sutiksime kitame epizode.